Mes tuoj parodysime, kaip paprasta jūsų banko sąskaitą perkelti į Šiaulių banką. Tiesiog puf ir sąskaita persikelia. Visiems naujiems klientams paslaugų planas tradicinis net 6 mėnesius nemokamai. Šiaulių bankas. Jokių perkelimo paslaugos mokesčių, jokių sudėtingų procesų. Labas vakaras, mėly Laisvės televizijos žiūrovai. Šį turbūt įtemptą ir neramų antradienio vakarą įsijungia mūsų laidą, spręsite patys aptarti ir pažiūrėti ir paklausyti apie svarbiausias ir dienos ir šių metų aktualijas. Spręsite patys originaliai šiandien turėjo būti apie vyriausybės darbo metus, bet na, pavakar premjerės Ingridos Šimonytės interviu LRT televizijai, kai pareiškė, kad galbūt net meta galimybės, kad ir visa vyriausybė pasitrauks. Nusprendėme šiandien skirti nemažai laiko ir tai, kas šiandien vyko Seime, tai, kas vyksta už kulisiuose, na, ir be abejo valstybės biudžetui ir jį lydėjusioms aistroms, taip pat be abejo aptarsime ir visus vyriausybės darbo metus. Taigi labai kviečiame, o galbūt kartu ir sulauksime premjerės to sprendimo, kurį šiam vakare pažadėjo Ingrida Šimonytė padaryti. Taigi labai kviečiu visus žiūrėti Laisvės televiziją, mūsų laidą ir tiesiogiai kartu galbūt sulaukti naujienų ir kartu su specialistais ir netgi dviem ministrėmis aptarti dienos ir visų metų aktualijas. Taigi, aš kai pristatau laidos svečius. Su manim studijoje yra politologas Virgis Valentinavičius. Labas vakaras. Labas vakaras. Na, o nuotoliu su mumis yra finansų ministrė Gintarė Skaistė. Labas vakaras. Sveiki. Socialinės apsaugos ir darbo ministrė Monika Navickaitė. Labas vakaras. Labas vakaras, Navickienė. Navickienė, labai atsiprašau. Seimo narys Algirdas Butkevičius. Labas vakaras. Sveiki. Politologai Ramūnas Vilpišauskas ir apžvalgininkas Vytautas Bruveris. Na, sumaišiau tik tai vieną pavardę, tai atsiprašau, bet aš tada gal iškart pradėsiu nuo to vadinamojo dramblio kambaryje. Dar atsiprašau šiek tiek, turiu priimti mūsų miliems žiūrovams, kad eitumėte į specialų puslapį, kurį matote savo krano apačioje ir netrukus matysite, ten atsakytumėte dienos klausimą, taip pat ir užduotumėt klausimus, juos reitinguotumėt ir populiariausius aš be abejo pasistengsiu užduoti laidos dalyviams. Na, o šiandien jūsų klausime labai tokio, na, iš ties paprasto klausimo, koks ir buvo, kokia ir yra didžioji laidos tema, tai kaip vertinate pirmuosius vyriausybės darbo metus? Teigiamai, neigiamai, labiau teigiamai nei neigiamai, labiau neigiamai nei teigiamai ir toks linksmesnis, ai visos valdžios vienodos. Tai vėlgi jau kaip ir anonsavau už pat pradžių apie tą dramblį kambaryje ir nuo dviejų ministrų, nuo dviejų vyriausybės narių norėčiau pradėti su klausimu, tai koksgi bus premjerės sprendimas ir kokios yra nuotaikos vyriausybėje? Čia klausimas turbūt turėtų būti premjerai, koks bus jos sprendimas. Mes tiesiog šiuo metu, vat dabar ir visai nesenai vyko biudžeto balsavimas, vyriausybė dirba savo darbą, esame susiplanavę savo darbotvarkės, jų laikomės, na, o turbūt kalbant apie vyriausybės darbą apskritai, man atrodo, esmė yra ta, kad darbas turi būti sutelktas ir vyriausybė turi turėti galimybės įgyvendinti savo programą, tam turėti aplinkybės ir galimybės. Tai man atrodo, kad premjerė tikrai pasvers visas šitas galimybės ir aplinkybės tinkamai, atsakingai ir praneš savo sprendimą. Tai manau, kad klausimas šitoje vietoje turbūt turėtų būti adresuotas premjerei. O kaip premjerės dešinioji ranka kartais vadinama finansų ministrė, kaip galvoja? Na, iš ties pritariu visiškai Monikai Navickaitei, Navickienei. Iš ties, manau, kad dirbam iki paskutinės minutės, manau, kad šiandien svarbiausias darbas buvo visgi biudžeto priėmimas, jis buvo priimtas sėkmingai, tai reiškia, kad vyriausybė gali įgyvendinti savo programą ir man atrodo, tas yra labai svarbu ir turbūt tai vienas iš papildomų argumentų priimant vienokį ar kitokį sprendimą. Tai man atrodo, palaukim vakaro, palaukim, ką pasakys premjerė ir turbūt visi kartu sužinosim, jokių išskirtinių žinių mudvi su Monika tikrai nedisponuoja. Supratau, ponia Virgi, kaip jūs galvojate? Jūs irgi, kaip pat jūs galite sau leisti šiek tiek, nesat vyriausybės narys, jūs galite paspekuliuoti. Kaip jūs galvojate, koksgi sprendimas yra labiausiai tikėtina šiandien? Na, aš tikiuosi, kad Ingridos Šimonytės sprendimas bus dėl vyriausybės, kad vyriausybė tikrai lieka. Bet jeigu vyriausybė lieka ir premjerė toliau vadovauja, tai reiškia, kad lieka kaip minimum ir Gabrielius Landsbergis kaip užsienio reikalų ministras, nes tai, nu, tam tikrą prasme, programinis ministras, kuris yra architektas tos užsienio politikos
kurios esmė iš tikrųjų, sakysime, Baltarusijos klausimų padėti opozicijai, o ne atvirkščiai. Ir atsisakymas šito ministro reikštų, kad tai ką mes grįžtam atgal į pereitus metus ir pradedant nuo Minsko demonstracijų, pradedam palaikyti Lukašenką. Na, to nebus. Ir aš manau, kad vis dėlto lemiamas veiksnys, kuris verstų, aš tikiuosi, Ingridą Šimonytę dirbti toliau, yra, na, aš tikiu, kad jis yra labai atsakingas žmogus. Ir atsakomybės jausmas, pirmiausia, prieš tuos, kurie labiausiai palaiko, nu, tos pačius vadinamosius už Ingridus. Jeigu Šimonytė pasitrauktų, už Ingridai būtų patys nelaimingiausi žmonės, o džiaugtųsi visi likę. Na tai jau vien tai yra, mano galva, pakankama priežastis, rimta priežastis Ingridai Šimonytei dirbti toliau. Pone Vilpišauskai, kaip jūs vertinat situaciją? Na, manau, kad premjerės pagrindinis tikslas buvo pasitikrinti, ar tebėra dauguma Seime. Turiu galvoj tikslas laukti šios dienos vakaro, nors kodėl vakaro, tai iš tiesų aš ir nežinau. Jau biudžetas priimtas, galbūt buvo tikėtasi, kad užsienio reikalų komiteto pirmininkas irgi aiškesnė savo nuomonė išsakys dėl tolesnio darbo toj pozicijoje, nes nemažai bėdų kilo visų pirma pačios koalicijos viduje ir aš manau, kad būtent tai, o ne opozicijos kritika vyriausybės užsienio politikai lėmė tą kelių dienų apmąstymų laikotarpį. Įvertinant dabartinę situaciją, aš manau, kad žiūrint iš viešo intereso, ne tik iš pozicijos tų, kurie balsavo už Ingridą Šimonytę ar už kitus politikus, bet žiūrint iš viešo intereso pozicijos, man atrodo, irgi mažiausios žalos scenarijus būtų toliau šiai vyriausybei tęsti darbą, nes ministrų atsistatydinimas reikštų, jog pripažįstama, kad pati politika buvo netinkama ir signalas už Lietuvos ribų siunčiamas, ypač su užsienio reikalų ministro pasitraukimu, kuris dar yra ir didžiausios koalicinės partijos vadovas, tai irgi svarbi aplinkybė, būtų tikrai suprasta, kaip Lietuvos atsitraukimas nuo iki dabar vykdytos užsienio politikos, nes manau, mažai kas gilintųsi užsienį tas įgyvendinimo detalės, dėl kurių ir kilo iš tiesų daugiausia diskusijų. O aš manau, kad ne tiek pats politikos turinys yra kritikuotinas, kiek tai, kaip jinai buvo įgyvendinta ir ypač diskusijų Lietuvos viduje trūkumas ir pasirengimo koordinavimosi tarp institucijų trūkumas, planuojant reagavimą į JAV įvedamas sankcijas ir į tai, kaip tų sankcijų spragas gali bandyti išnaudoti Baltarusijos režimas. Tad manau, kad čia reikėtų kalbėti apie tai, kaip taisyti klaidas visų pirma. Pone Bruveri, jūs pritartumėt, kad koordinavimas yra problema, galbūt ta pirminė problema visos šitos krizės? Koordinavimas ko su kuo yra ir kieno? Pone Vilpišauskai, jūs kažką nepritartumėt? Aš galiu patikslinti, koordinavimas tarp valstybės įmonių ir ministerijų, tarp ministerijų skirtingų vyriausybės viduje, tarp vyriausybės konkrečio užsienio reikalų ministerijos ir prezidento, galų gale tarp, atrodo, kažkur savarankiškai veikiančio kitoje erdvėje užsienio reikalų komiteto ir užsienio reikalų ministerijos. Tai aš būtent tarp institucinį koordinavimą, tarp pagrindinių veikėjų, kurie sprendžia užsienio politiką ir ją vykdo, bei įvertinant, kad sankcijų klausimai apima ne tik užsienio reikalų institucijas, bet ir įvairias verslo organizacijas ir tada tai sukelia dilemų dėl tikslų valstybės valdomom įmonėm formulavimo, kas nėra normaliai viešai išdiskutuota mano nuomonė ir panašiai. Tai aš būtent tokį koordinavimą turiu galvoj. Aiškiau,
Šiek tiek, taip. Na, matot, tas koordinavimas yra toks dalykas, kuris neturi nei vardo, nei pavardės. Ir pasakyti, kad nebuvo koordinavimo, tai, nu, tai yra pasakyti, kad lyja, pavyzdžiui, ar nėra saulės, pavyzdžiui, šiandien nesaulėta. Taip panašiai skamba. Nu, čia, sakau, koordinavimo nebuvimas turi vardus ir pavardės, ir dažniausiai tai yra aukščiausi pareigūnai, kurių pareiga tą koordinavimą užtikrinti. Juolab, kad to koordinavimo ta prasme, jog informacija, pakankamos apimtis informacijos apie tai, kas vyksta, na, kiek mes suprantam ir kiek aš suprantu situaciją iš tos informacijos, kuri dabar yra vieša ir kažkiek nevieša, jis buvo, ta informacija kursavo, nu, žinojo, negalima gal pasakyti, visi viską žinojo, bet nu, daug kam buvo žinoma ir skaidant, aišku, ministrus ir matyt premjerę. Tai čia dabar yra klausimas toks, na, kaip čia pasakyti, čia yra atsakomybės klausimas, kurį jie patys, tie žmonės ir premjerė ir ministrai, jie jį iškėlė, jie savo rankomis visą šitą temperatūrą, taip sakant, sukūrė. Padedame, aiškiai, tokių bendražygių kaip Žygimantas Pavilionis ir kiti, bet tai čia ta situacija, jie patys sukūrė maksimaliai šitą klausimą užaštrino pati premjerė, paskelbdami iš pradžių už uždarų durų, kad jinai gali trauktis paskui ir viešai, ir paskui vat, atidėliodama sprendimą, kad čia jau buvo paminėta, sukurdama tokią intrigą, kuri nukojo toliau laiko bėga, jinai darosi vis keistesnė ir nesuprantamesnė. Tai vat, tiek ir te galima pasakyti, kad visa šita istorija, jinai, taip sakant, dabar pasiekus šitą tokį kulminacinį tašką, jinai na, darosi vis keistesnė. Ir matyt, čia vis dėl to, nu kas, keistumus dažniausiai prablaško, jeigu mes pradedame skirstyti dalykus. Tai čia yra tas būtent atsakomybės, politinės atsakomybės klausimas, apie kurį tie patys konservatoriai, būdami opozicijoje, mėgdavo kalbėti kiekvieną tinkamą, gal net ne visai tinkamą progą kartais, maksimaliai iš trijais tonais. Tai čia dabar šitas klausimas, tai, taip sakant, yra aplikuotas jiems yra ir yra aišku klausimas, ką toliau daryti ir kaip spręsti šitos dalykus. Tai aš įsivaizduoju, tai vis tiek turėtų būti pritariu tai minčiai čia, kur buvo, kad nežinia, aišku, čia tas sukompromituotas didelė dalim yra dalykas parlamentinis tyrimas, taip ir parlamentinio tyrimo institucija. Bet aš pasisakyčiau už tai, kad būtų išdėlioti visi galų galia taškai, kas ką žinojo, kas ką kam pasakė ir panašiai ir panašiai. Kad ateityje tokių dalykų nepasikartotų ir teisybės dėlį. Galbūt vat, po šitų tokių tyrimų ir aiškių atsakymų buvo galima jau pradėti dėliotis atsakomybės, bet padaryta tai, kas padaryta. Tai patys ministrai žengė šitos žingsnius, permetė kamuoliuką premjerį, premjerė prisėmė tą kamuoliuką taip, kad reiškia, pati savo užsikėlė maksimaliai, taip sakant, galimą kartelę. Na ir va, dabar turim tą situaciją, kokią turim. Pasakymas, kad čia būtų pripažįstama, kad kažkaip patys jie pripažintų, kad likščiolinė, būtų diskredituota visa likščiolinė vertybinė, nepatinka man tas žodis, bet, nu, tarkim, gerai pavartosim, vertybinė politika, kad jinai būtų diskredituota. Aš nelabai sutikčiau, kodėl, kaip čia jinai būtų diskredituota. Čia kaip tik ministrai atsistatydami pripažintų, kad būtent tą vertybinę politiką jie vykdė nepakankamai vykusiai. Ne pati politika būtų atšaukiama, o jie patys save atšauktų ir tiek. Tai va, tai nežinau, čia taip iš pradžios taip ant karštų išnekant, aš sakau, norėčiau, kad dalykai būtų atpainioti kai kurie suplakami dažnai į vieną krūvą, kuri darosi vat, vis keistesnė, bet vėlgi tų pačių į tą krūvą viską supina tie patys žmonės, kurie visą šitą įtampą ir sukėlė. Pone Butkevičiu, jūs buvęs premjeras esate. Ką jūs dabar darytumėt Ingridos Šimonytės vietoje ir kas jūsų manimu turėtų prisimti politinę atsakomybę? Tai pirmiausia, grįžkime į pradžią, kas sukėlė tą politinę krizę, kaip nebūtų keista, ją sukėlė pati valdančioji dauguma, ne opozicinės frakcijos. Kaip aš elgčiausi? Šituo atveju, aišku, kada yra priimtas biudžetas, tai aš grįžtu jūsų pirmą tą klausimą. Manau, kad premjerė neatsistatydins, nes tai būtų tikrai blogas žingsnis politiškai ir tai būtų silpnumo parodymas iš jos pusės, kaip iš premjerės, tai pabėgimas savotiškas. Bet kai kurie politologai kalba, aš labai jau esu nustebęs keletą dienų, kad čia nieko neįvyko ir jokių liktai įvertinimų ir politinė atsakomybė neturėtų būti, tai neatsimenu nuo nepriklausomybės atkūrimo, kad tokios kalbos būtų buvę būnant kitom vyriausybėm. Aš tai matau labai didelę problemą. Didelę problemą, kad per 4 mėnesius tiek susiekimo ministras jokio pasitarimo neinicijavo
nei uosto plėtros tarybos posėdė šitas klausimas nebuvo keliamas, kur kartą per ketvirtį turi įvykti toks posėdis, kuriame dalyvauja Rusijos reikalų ministerija, ekonomikos ir inovacijų ministerija, verslo organizacijos, ne tik dirbančios Klaipėdos jūrų uoste, bet ir asociacija atstovaujantis. Mane tai asmeniškai kaip politika ir kaip buvusi premjera susiekimų ministerija nustebino, kad kaip susiekimų ministra buvusi nustebino tai, kad galima 4 mėnesius atsipalaidavus nieko nedaryti, kažkas liktai išorė kažkur tai primė sprendimus, ar juos vykdysim ar nevykdysim. Ir galutinai tai, kad vis dėlto šitas klausimas turėjo būti perkeltas į vyriausybės posėdį. Iš vyriausybės turėjo tie tam tikrai teisės aktai į parlamentą. Tai apie kokį mes politinę tada atsakomybę kalbam šiuo metu. Ar čia liktai nieko neįvyko, tai pasižiūrėkim, ką Guardian, politiko žurnalai, laikraščiai, Estai rytoj atvyksta, kiek aš žinau, kai kurie žurnalistai Lietuva, New York Times skambina netgi apie santykius Lietuvos su Kinija. Tai čia kaip tik turi būti labai aiškus įvertinimas. Mano manimo, aš atstatydinčiau susiekimų ministrą, užsienio reikalų ministerija, viceministras, kuris atsakingas už ekonominius santykius, tiek viduje, tiek užsienyje irgi būtų atleistas. Galiu labai drąsiai pasakyti. Okei. Okay. Jūs norės rūgat, pana Valentinavičiu, ar ne? Ja, ponas Butkevičius labai konkrečiai nurodė, bet ar aš teisingai suprantu, kad užsienio reikalų ministro neatleistume? Ne, tikrai šiuo metu neatleisiu, nes vis dėlto reikia vertinti tai, kad įtampa yra tikrai tiek viduje, tiek užsienyje didžiulį. Aš manau, kad užsienio reikalų ministras turėtų paaiškinti, kam yra davęs pavedimą šito klausimo kuruot ir ar tikrai jo komandų žmonės susitvarkė su tom problemu. Gerai, dėkoju, kol kas paliksim galbūt tai šiandieninius įvykius ir krizę, laukdami naujienų ir kažkokių apdeitų. Na, dabar pasidžiaukime to, kad turime finansų ministrę ir norėjau paklausti, šiandien taip pat buvo priimtas biudžetas. Iš tiesų, taip per plauką galima sakyti, bet jis buvo priimtas. Ir kaip vat jūs vertinat šių metų biudžetą? Vadinat galimybių biudžetų, gaunat kritikos, kad jis tai infliacijos neatsveria. Kaip jūs pati, koks yra pagrindinis šių metų biudžeto laimėjimas? Na, aš tikrai jį vadinu galimybių biudžetu ir šiaip manau, kad jis yra pakankamai subalansuotas, atsižvelgiant į ekonominę situaciją, saugumo situaciją, sveikatos situaciją, kurią turime. Nes visi žvelgia į biudžeto deficitą, tačiau pamiršta, kad tiek pandemija dar nėra suvaldyta, tiek ir migrantų krizė nėra užsibaigusi ir viskas reikalauja pinigų. Norim tvarkos, reikia už ją susimokėti ir natūralu, kad tai kainuoja. Žvelgiant į bendrą kontekstą Europos Sąjungoje biudžeto deficitas vidutinis yra 3,6%, eurozonoje 3,9%. Mūsų yra 3,3 ir aš manau, kad tai yra atsižvelgiant į mūsų konkrečią situaciją. Kas yra biudžete, man atrodo, esminiai dalykai, pirmiausia, saugumo situacija, didinamos lėšos krašto apsaugai, pandemijos valdymui, fizinio barjero statybos užbaigimui kitų metų viduryje ir man atrodo, šios išlaidos yra labai svarbios. Taip pat atsižvelgiant turbūt ir į ekonominę situaciją yra didinamos žmonių pajamos ir skiriamas dėmesys skurdo rizikos mažinimui per pensijų didinimas spartesnį, negu buvo prognozuota ar planuota anksčiau. Tai tokie sprendimai leidžia turėti aiškų supratimą, kad kitais metais žmonių perkamoji gale, nepaisant infliacijos augimo, augs. Tai reiškia, kad žmonių pajamos auga sparčiau, nei mums prognozuojama vidutinė metinė infliacija. Ir man atrodo, čia bet kokia demagogija išties net laiko paprasčiausių skaičių. Akivaizdu, kad kitais metais žmonių perkamoji gale visgi augs. Ir man atrodo, tie sprendimai, kuriuos vyriausybė padarė tiek dėl minimalios mėnesinės algos didinimo, neapmokestinamo pajamų dydžio didinimo, kurie tikrai suteiks didesnės paskatas žmonėms dirbti, užsidirbti, jie yra svarbus. Ir taip pat yra 2 milijardai investicijų, ES investicijų kitais metais daromų, kurios prisidės prie ekonomikos transformacijos link aukštesnės pridėtinės vertės. Ir taip pat yra virš 200 milijonų skiriamo švietimo susitarimo įgyvendinimui, kas man atrodo taip pat yra šios vyriausybės prioritetas ir tikrai turės ilgalaikį poveikį mūsų visuomeniai. Tiek ir mokytojų prestižo atstatymui, kuomet mes didinam mokytojų darbo užmokestį jau nuo sausio pirmos dienos, kaip ir dėstytojų darbo užmokestį, bet taip pat yra skiriama daugiau lėšų mokslui, eksperimentiniai plėtrai ir kitiem dalykam, man atrodo, tai tikrai turės poveikį, kuris pasireikš ne tik tai šiais metais, bet turės taip pat ilgalaikį poveikį.
Pone Valentinavičius, norėtų sureaguoti. Jo, aš sutikčiau, kad iš tikrųjų biudžetas yra socialiai orientuotas ir be precedento, tai faktiškai pats kairiausias biudžetas per artimiausius 10 metų, kairesnis už daugelio kairiųjų vyriausybių. Na ir tas yra gerai, nes tai yra įvertinimas, kad socialinė atskirtis yra labai rimta problema Lietuvoje ir reikia su tuo kažką daryti. Ir aš taip pat sutikčiau su ministrės argumentais, kad skolinimas iš šitoje vietoje nėra didelė problema, kadangi vien tik dėl to, kad visi tai daro. Bet kur aš matau problemų, tai galbūt iš kitų ministerijų ateinančių, tai apie šitokios politikos ilgalaikiškumą. Nes socialiai orientuotą valstybę sukurti vien tik tais iš ekonomikos augimo pajamų tikrai ilgam laikui nepavyks. Ir artimiausias didelis uždavinys šitame fronte yra mokesčiai. Ir kai mes girdime Aušinę Armonaitę kalbant, kad kartuojant seną liberalų mantrą, kad bet koks mokesčių pakelimas yra prigimtinis blogis, tai aš matau didelę koalicijos problemą. Kol kas nematau grinai dėl koalicijos sudėties ir užimtų pozicijų galimybių bent kiek pajudėti ateityje šito klausimo. Ponas Valentinavičius palietė įdomų dalyką, aš irgi buvau už tą klausimą rašęs. Ingrida Šimonytė dar ir kandidatavo į prezidentus, jinai vis kalbėjo apie tai, kad na, ir dažnai pasigirsta viešoje erdvėje, kad mes tą pačią paklodę stumdydami nieko per daug neišrasim, kad reikia didinti pyragą, liaudiškai tariant, arba didinti mokesčius, arba keisti mokesčius nuo darbo, kurie šiuo metu yra labai ant turto ir kitų dalykų. Ar finansų ministras nori paklausti, ar yra planuojama keisti mokestinę bazę Lietuvoje, ar visgi valdančioje koalicijoje tai per anksti šiuo metu ir per daug įtampos kalbėti? Na, natūralu, kad tikrai planų tokių yra ir mes tą nekartą esam pasakę, tačiau mano matymas buvo, kad pirmiausia turėtume užbaigti diskusijas apie šių metų biudžetą, nes visi iš karto pradeda diskutuoti ir siedami šių metų išlaidas su mokesčiais. Man atrodo, tas nėra teisinga, kadangi mokesčių keitimas planuojamas nuo 23 metų. Tai reiškia, kad mes turėsim dar pusę metų gerų diskusijų, įstatymam priimti turės verslas ir gyventojai pusę metų pasiruošti tų įstatymų priėmimui ir naujų mokesčių įsigyvendinimui ar esamų keitimui. Ir man atrodo, tas yra labai svarbu. Tai tas nepainėjimas vieno ir kito, jisai lėmė tai, kad diskusijos nusikėlė šiek tiek vėlesniam laikotarpiui. Apie tai, apie ką mes kalbam, turbūt, na, keičiant mokesčių sistemą, jeigu pats nesugalvoji, ką daryti, tai turbūt galima paklausyti ir tarptautinių institucijų rekomendacijų ir jos yra pasakiusios, kad mes turėtume orientuotis pirmiausia į turto pagestinimą ir aplinkosaugos mokesčius. Tai yra aplinkosaugos mokesčiai jau pateikti aplinkos apsaugos ministerijos. Ir tuo pačiu, kalbant apie turto apmokestinimą, mes tikrai esam diskutavę ir jau pristatę keletą variantų dėl nekilnojamo turto mokesčio keitimo, kas turbūt galėtų prisidėti ir prie to, kad suaktyvinti nekilnojamo turto rinką ir na, padaryti, kad kainos taip sparčiai galbūt nekiltų ir tuo pačiu prisidėtų prie savivaldybių finansinio savarankiškumo didinimo. Kitos diskusijos tikrai taip pat vyksta, tiek dėl gyventojų pajamų mokesčio, turbūt tiek dėl pelno mokesčio, bet čia yra dar ir kiti įtakos veiksniai, kaip tarkim nustatomas globalus minimalus pelno mokesčio tarifas globaliu mastu ir jo įgyvendinimas nustatomas ES mastu vėliau. Ir turbūt tam, kad priimti savo šalyje sprendimus, reikėtų sulaukti pirmiausia ir tų tarptautinių sprendimų. Tai na, galbūt laikė šiek tiek išsidėlioja viskas ilgiau negu planuota pačioje pradžioje, tačiau diskusijos tikrai vyksta. Ponia Navickienė, kas jūsų manimu yra pagrindinis laimėjimas šių metų biudžeto priimto? Taip, aš norėčiau pritarti viskam, ką sakė finansų ministrė. Man atrodo, kad labai svarbu, kad šitas biudžetas yra ir socialiai atsakingas, bet kartu ir tvariais pamatais. Man asmeniškai, kaip socialinės apsaugos ministrė, yra svarbu, kad įgyvendinam pagrindinius šitos ministerijos principus šito biudžetu. Tai iš vienos pusės apsaugodami tuos, kuriems apsaugos reikia labiausiai, tai yra tuos žmonės, kurie patiria didžiausią skurdo riziką, ypatingai pagyvenę, pensininkai, vieniši asmenys, kurie tikrai yra vis dar labai, labai ryškioje atskirtyje ir mažos pensijos ir prastos ekonominės galimybės tų žmonių labai ilgą laiką buvo didžiulė problema ir jinai nebuvo sprendžiama ir mes tą bandome daryti. Bet iš kitos pusės apsauga, kaip ir minėjau, yra vienas svarbus prioritetas, bet kitas dalykas yra įgalinimas tų, kurie
kurie gali savimi pasirūpinti, dirbančių, uždirbančių žmonių, tai yra ir atlyginimų kėlimas, ir to paties bazinio dydžio augimas, ir kuo aš labai džiaugiuosi, kad šita vyriausybė susitarė su socialiniais partneriais dėl to paties bazinio dydžio, su profesinėmis sąjungomis. Ir tas socialinis dialogas, ko mes nematėme, tarkim, ar ne praėjusiais metais, kai nebuvo tokio susitarimo, tai, man atrodo, yra labai svarbus aspektas, kad mes įsiklausome socialinius partnerius, skiriame tam dėmesio ir randame sutarimą, kokiais principais, kokiais dydžiais mes turėtumėm tą ekonomikos priaugtą pyragą ar nedalinti. Bet kitas dalykas, gal ką norėčiau akcentuoti ir kas man atrodo yra svarbu pasakyti, tai dėl tų pačių pensijų kėlimo, kad visgi, nors ir yra sprendžiamos mažų pensijų problema, nors jos yra keliamos ir tikrai ženkliai pajus žmonės tą pensijų augimą, visgi tas yra daroma tvariai ir atsakingai. Todėl, kad pats indeksavimo mechanizmas jisai nesikeičia. Jisai kasmet priklausys nuo to, kaip atrodys darbo užmokesčio fondo augimas. Rezervas sodros lygiai taip pat ir toliau bus kaupiamas ir ateinančiais metais perkops 1 milijardą eurų. Tai man atrodo, viską, ką mes darome, kaip mes planuojame tas pačias ar išmokas, ar pensijų kėlimą, ar kitus padidinimus, turi būti tvaru ir negalėtumėm to daryti neatsakingai. Ir šitas biudžetas, šitie pasiekimai, ką mes turime 22 metais, ką mes matysime, būtent ir ėjome tuo keliu ir, man atrodo, mums pavyko tą padaryti. Vienas iš dalykų, kurį Tėvynės sąjunga labai akcentavo per rinkimus, buvo vienišų žmonių išmoka. Ir tai yra šių metų biudžete, tai yra 32 eurai, berods, jeigu dabar aš neklystu, yra. Bet girdėjau, sulaukiant kritikos nemažai apie tai, kad ar tokia suma iš tikrųjų labai, ar padeda realiai žmonėms 32 eurai, pakeičia jų gyvenimą, ar visgi jos suvalgys infliaciją. Tai nėra vienintelė priemonė ir vienintelis pajamų šaltinis, kuris yra tam tikrai grupiai žmonių skirtas, bet būtent jis yra orientuotas į vienišus ir pagyvenusius žmonės. Tai tiem žmonėm kils ir pensijos, ir tiem žmonėm papildomai nuo jau padidėjančių pensijų už vienišumą, nes manome, kad vienišumas visgi yra papildoma socialinė rizika, jiem bus skiriama šita 32 eurų išmoka. Kuo aš taip pat norėčiau turbūt pasidžiaugti vertindama šitos išmokos patį projektą ir būsimą įgyvendinimą, tai yra tai, kad žmonės neturės tos išmokos prašyti. Ir mes pagaliau pradedame naudoti turimus valstybės duomenis ir resursus tos pačios sodros tokiu būdu, kad žmogui nereikėtų varstyti durų į socialinės paramos skyrius ar į tą pačią sodrą. Tie pinigai žmonėms bus paskirti ir išmokėti automatiškai. Tai žinoma, jeigu galvojant, kad tai būtų vienintelė suma, už kurią žmogus turi pragyventi, tai nėra dideli pinigai, bet visgi, jeigu tai prisideda prie tų pajamų, kurios žmonės gauna, mes esame padarę tikrai nemažai skaičiavimų dėl įtakos skurdo rizikai, tai sudėjus visas turimas priemonės ir pensijų augimo ir vienišo asmens išmoką, mes ženkliai sumažinsime pagyvenusių vienišų asmenų skurdą šių priemonių pagalba. Ačiū Jums labai, turiu tokią naujausią naujieną, paprašysiu Jūsų pakomentuoti, Lietuvos geležinkeliai paskelbė, kad direktorius Bartuška traukiasi iš pareigų ir atleidžiamas. Kaip tai keičia šiandien situaciją, ponia Vilpišauskai? Ar čia yra tas galbūt žmogus atsakomybės suradimas, ar visgi to neužteks? Sunku pasakyti, reikia žinoti motyvus ir pagrindą, kokiu pagrindu tai vyksta. Ar dėl netinkamų sprendimų, ar dėl kažkokio informacijos nepakankamo pateikimo vyriausybei, ministerijai, ar vyriausybiniai komisijai, kuris svarsto nacionalinio saugumo požiūrius svarbius klausimus, tai nežinant motyvų komentuoti sudėtinga, žinoma, kai kažkas atrandamas kaltas, tada turbūt sumažėja įtampa kitiem, taip politiškai žiūrint, bet čia toks labai jau supaprastintas, sakyčiau, vertinimas būtų. Pone Briuveri, Jūs šypsatės, ar Jūs turit kažką pridėti, ar nelabai? Aš būčiau linkęs supaprastintai vertinti šitą situaciją. Vis dėlto čia toks simptomas, kad gali būti greičiausiai paukoti tik tai iešmininkai, o pagrindiniai asmenys, taip sakant, išlikti
vardant to, kad arkliai perėjo nekeičiami, dėl to, kad Rusija kaupė pajėgas prie Ukrainos sienos, dėl to, kad džiaugtųsi visi neužingridai ir panašiai, tai matyt, tokia čia tendencija paaišosi, kad gali būti palikti tie, kas apie kuriuos čia pagrindiniai asmenys, kuriuos buvo kalbėta. Didžioji intriga čia iš tiesų yra dviejų asmenų. Jeigu Šimonytė jinai pasako, kad jinai vis dėlto lieka poste, tai ar lieka kartu su Gabrieliu Landsbergiu poste, nes šiaip aš tokios konfigūracijos, kad ji lieka, o Landsbergis pasitraukia, sunkiai vis dėlto įsivaizduoju, grinai dėl tokios politinės pragmatikos ir ilgalaikės perspektyvos, egzistencinės, sakyčiau, perspektyvos šitos valdančiosios koalicijos. Tai kol kas aukojami iešmininkai, pirmasis va, dega mėlyna liepsna, jau iš ryto užsidegė, mes matėm Pavilionis, žodžiu, Žygimantas, tai čia mano požiūrį tokie simptomai, kad linkstama, taip sakant, tas kraštinės trobelės padėkti. Nu, aš apie biudžetą, jeigu dar laikytis, likti prie to biudžeto temos, tai aš šitos makro padėbesius tai be abejo nekilsiu, čia yra kur kas žymiai kompetitingesnių už mane žmonių šio klausimo, aš būčiau linkęs likti ir knaisiotis toje purvinoje politikos kasdienybėje, tai mano požiūrį čia svarbiausias dalykas vis dėlto yra tas, kad jisai buvo priimtas su opozicijos pagalba, su vienu Vinkaus ir keturių darbiečių pagalba. Tai mano požiūriu toks yra blogas simptomas. Ta prasme, jog ir čia kaip ponas Vilpišauskas, jisai sakė, man tą esminį aplinkybę paminėjo, kad čia ir Šimonytė į tą biudžeto, taip sakant, priėmimą jinai žiūrėjo kaip tam tikrą patikrinimą, barometrą, ne, čia gal kažkokių faktorius turintis įtakos jos kažkokiam galutiniam sprendimui galbūt net buvo. Na, tai čia toks nekoks simptomas, ne, ypač, kad nedalyvavo dėl mieste spuščių ir kitų techninių problemų pats užsienio reikalų ministras Landsbergis šitame balsavime. Tai va, tai čia va, šitie dalykai, man atrodo, tokie svarbus ir iškalbingi blogai, to žodžio prasme, blogai jau žingridams, ne užingridams gerai. Čia visi nori sureaguoti, mačiau ponia Navickienė pirmiausia pakelė ranką, tai prašau, po to ponas Lipišauskas ir ponas Valentinavičius. Jo, aš gal norėčiau sureaguoti tik į tai, kad už biudžetą balsuojant nereikia 71 balso už. Tai gerbiamo Vinkaus balsas, nors ir kaip aš džiaugiuosi, kad jis palaikė šitą biudžetą, niekaip nebuvo lemiamas, jisai būtų buvęs patvirtintas bet kuriuo atveju, todėl kad reikia 71 balsuojančio ir tada jau daugumos palaikančių. Tai buvo daugiau negu 71 žmogus, kuris balsavo dėl biudžeto ir žinoma, aš galėčiau pasakyti, kad visi dalyvavę koalicijos atstovai visi balsavo už biudžetą, tai yra signalas, biudžetas yra priimtas ir man atrodo, tai rodo, kad koalicija yra stipri. Žinoma, tų balsų mes turime tiek, kiek turime, aritmetiškai jų daugiau negali būti, negu valdančiosios daugumos atstovų. Aš taip pat gal nesureikšminčiau nespėjimo atvykti Gabrieliaus Landsbergio balsuoti, kiti žmonės, kurie nedalyvavo balsavime, tikrai negalėjo balsuoti dėl svarbių priežasčių, bet visgi man atrodo, kad šito biudžeto priėmimas, jisai signalizuoja apie tai, kad koalicija yra stipri, kad gali būti susitelkę žmonės bendriem tikslam ir bendriem balsavimam ir man atrodo, kad tai signalizuoja, tas pats ir pasitikėjimas ministru Dulkiu, tai signalizuoja, kad visgi koalicija yra susitelkus ir mes galim priiminėti sprendimus turėdami šitą daugumą. Pone Briuveris, labai čia kelią ranką reagavot. Nelabai, šiek tiek tik tai ranką kilstėjo. Tai gerai, gerai. Tai be abejo, tai 71 balsų, aš tą ir turėjau menį, kad reikia, kad fiziškai balsavime dalyvautų 71 žmogus ir opozicijos taktika, taip sakant, buvo bandyti tai užsimti obstrukciją ir jeigu ne Vinkus, sakysim taip, to nebūtų buvę, biudžetas nebūtų priimtas, tai čia mes sėdėtume ir kalbėtume jau dabar apie visiškai kitus dalykus, nelaukdami dar to sprendimo, kuris ten kažkur plevena premjerės, taip sakant, sprendimas. Ir dar apie, kadangi jau ministrė pati prašneko apie tą koalicijos stiprybę ir tvirtybę, tai vat kaip tik vat irgi mūsų pokalbio tema, man atrodo, buvo kalbėta apie mokesčių pakeitimą, kurių reikia, mokesčių reformų ir panašiai, čia visiškai aš su tuo sutinku, kas galėtų tam prieštarauti, buvo teisingai pastebėta, kad kolega Valentinavičius, man atrodo, apie Laisvės partiją kalbėjo ir panašiai.
na, man atrodo, viena iš pagrindinių priežasčių, dėl ko, ar galbūt esminė ir lemiamoji priežastis, dėl ko valdančioji koalicija nesiema šitų dalykų, ir yra koalicijos silpnumas šito požiūriu. Nesugebėjimas ir susitarti dėl įvairių priežasčių su liberaliosiomis partijomis. Tai vat čia jau tikrai mokesčių reforma ir panašiai strateginių valstybės požiūrių, visokių kitokių, ir tikrai fundamentalus dalykas, nemažiau fundamentalus negu baltarusiškos trašos, galbūt net fundamentalesnis. Ir šitoje vietoje koalicija, jinai iš tiesų atrodo kaip tas 70 tik balsų koalicijos buvusių salėje, tas biudžeto priėmimas. Neįtin įkvepiančiai ir įtikinam. Pone Baltinavičiu, prašau. Bet čia yra būsimos problemos, kurios tikrai bus, aš visiškai sutinku, bet šiandien koalicija demonstruoja gretų darnumą ir, tai, taip sakant, šiandien koalicija yra tokia, kaip vakar prašė Šimonytė. Jos formuluotė tokia ir buvo. Vyriausybės išlikimas priklauso nuo to, kiek palaikymo, dėl kokio palaikymo aš esu, galiu būti tikra, būtent tarp valdančiųjų. Valdančiai nuo pat ryto pavyzdingai rodo palaikymą, pirmiausia išmesdami, balsuodami dėl Žygimanto Pavilionio ir dabar. Bet grįžtant prie Lietuvos geležinkelių, bet kuriuo atveju tai yra labai svarbus sprendimas. Sprendimas Bartuška ne iešmininkas, geležinkelių sistemoje labai daug tikrų iešmininkų. Ir Stasio Dailitkos laikais pasakyti, kad atleidus Lietuvos geležinkelių vadovą, atleidė iešmininką, na tai būtų jau labai rimtas įžeidimas. Tai vienas labai svarbus momentas šitoje istorijoje yra, na, Bartuška atrodo palieka postą žymiai lengviau ir greičiau negu kitados Stasys Dailitka. Tai reiškia, kad institucinė pažanga padaryta didelė. Dabar be abejo, ką sako Ramūnas, reikia išgirsti iš tikrųjų konkrečius motyvus, kuo kaltima, bet matyt valdyba rado argumentų tokių, kad Bartuška traukėsi pats, nes dar iš ryto ėjo kalbos, kad jisai nesiruošė trauktis. Tai bus įdomu pasižiūrėti, kokie konkretus motyvai. Bet kuriuo atveju tai dar vienas, na, tam tikrą prasme, valdančiųjų ir Ingrido Šimonytės laimėjimas, ta prasme, kad Bartuškos nepatraukimas buvo vienas iš kaltinimų šitai vyriausybei, kad jinai blogai įgyvendina sankcijas. Pone Vilpišauskai, jūs keliat ranką keletą kartų, prašau. Dabar gal galima prie biudžeto vėl grįžti. Nes aš su ponu Bruveriu čia sutikčiau ir toliau tą mintį irgi teščiau, kad na, tai šiandien gal geras signalas valdančiai koalicijai, bet žiūrint į ateitį ir ypač į struktūrinių reformų įgyvendinimą, kas man tiesą sakant rūpi ne mažiau nei mokesčių pertvarka, nes na, yra užsisenėjusių problemų ir švietimo ir sveikatos apsaugos sistemoje, kur ištekliai yra išbarstyti ir dėl to kiekvienas sistemos dalyvis gauna santykinai nedaug arba turi dirbti keliose vietose arba na, tie, kas dirba kokybiškiau ir efektyviau, net gauna ne tiek daugiau, negu kad turėtų, mano nuomonė, lyginant su tais, kurie tiesiog užima etatą, tai kalbant ir galvojant apie tokių reformų priėmimo Seime perspektyvas, na, visgi man atrodo sudėtinga situacija. Taip galima sutikti, kad pirmi metai buvo skirti reformų parengimui, bet na, apie kai kurių reformų net ir tokius bendrus kontūrus kol kas mes labai mažai žinom, ne tik apie mokesčių reformą, bet ir, pavyzdžiui, apie valstybės tarnybos reformą, kuri, mano nuomonė, labai reikalinga ir atlyginimų didinimas turi būti derinamas kartu ir su paskatom žmonėm na, motyvacija, ne tik finansinė, ateiti valstybės tarnybą ir stengtis dirbti taip, kad galėtų daryti karjerą ir matytų perspektyvą ir kad vadovai galėtų imtis lyderystės, o nebijotų to daryti ir nebijotų jog dėl klaidų,
bus atleisti, ypač tada, kai politikam tai naudinga, kai reikia iešmininkų, jeigu čia jau siejam skirtingas temas, tai man atrodo, kad štai šių reformų perspektyva ir yra pagrindinis didysis klaustukas. Ir na, čia galbūt dėl kai kurių ir pavyktų sutarti liberalam bei konservatoriam, šis biudžetas beje iš tiesų galėtų būti priimtas bet kokios ideologinės pakraipos valdančiosios koalicijos, nes jei mes biudžetą laikom politikos prioritetų išraišką, tai aš tų prioritetų nematau, tiksliau jų tiek daug. Ir aš sutinku, kad daug jų iš tiesų objektyviai yra pagrįsti, bet tada pati prioriteto sąvoka praranda prasmę, na, visur didinam iš esmės, nes galim dar vis pigiai skolintis ir ekonomika auga sparčiau nei buvo manyta. Ir biudžeto įplaukos didesnės šiemet nei buvo prognozuota anksčiau, tai tuo naudodamiesi ir darom tokį bendrą išlaidų didinimą, bet to, kad tai užprogramuoja išlaidas ateičiai ir klausimas taps aktualesnis vis, iš ko tai turi būti finansuojama, nemažinant žmonėm motivacijos legaliai dirbti ir mokėti mokesčius. Taip pat ir klausimas bus, na, kokie tie tikrieji šios koalicijos, centro dešinės koalicijos prioritetai, kuriuos ji nori įgyvendinti, jeigu dirba toliau. Kol kas man atsakymas į šį klausimą labai miglotas atrodo. Tai ministrai, duokime finansus sureaguoti būtent šis klausimus. Kaip finišuosit ir kaip finansuosit? Pone Butkevičiu, aš jūs matau tikrai... Aš tu atsijungsiu tada, nes žiūrau. Ponas Skaisė, sakykit. Na, iš principo, kokia logika biudžeto konstravimui? Turbūt, žvelgiant į Europos komisijos rekomendacijos, kurios metai iš metų yra teikiamos Lietuvai, tai yra švietimo sistema, sveikatos sistema ir turbūt ten ir socialinės atskirties mažinimas. Tai pirmiausia, turbūt yra dėmesys skiriamas ten, kur yra giliausios problemos Lietuvoj. Ir man atrodo, kad tos problemos yra sprendžiamos pakankamai efektyviai šiame biudžete, tiek kiek įmanoma per vienerius metus. Tačiau kalbant apie pokytį, apie prioritetą, kuris turbūt vieniem matosi, kitiem gal mažiau matosi, tai žvelgiant į biudžeto išlaidų augimą, skirtumą tarp praėjusių metų ir šių metų, didžiausias išlaidų augimas yra būtent švietimo ir aplinkos saugos rytise. Tai turbūt kai ką taip pat turėtų sakyti, kad visgi švietimas yra šios koalicijos prioritetas ir taip pat žalesis kursas, kurį turbūt na, dabar propaguoja visa Europos Sąjunga, ir jo įgyvendinimas Lietuvoje taip pat yra vienas iš esminių prioritetų ir man atrodo, tai taip pat turėtų turėti efektą ilgalaikį ir tai mūsų ekonomikos transformacijai taip pat tiek švietimo išlaidų augimas, tiek ir aplinkos saugos išlaidų augimas. Pone Butkevičiau, jūs reaguokite į biudžetą. Tai aš turiu dabar tris beveik klausimus, į kuriuos norėčiau sureaguoti. Tai pirmiausia, dėl akcinės bendrovės Lietuvos geležinkeliai direktoriaus atleidimo. Tai atleidom tikrai šio laikišką, kompetentingą žmogų, su kuriuo tikrai teko dirbti, kada jis buvo akcinės bendrovės Klaipėdos nafta generalinis direktorius ir tikrai jo pastangomis ir jo komandos narių pastangomis mes laiku gyvendinom suskystintų gamtinių dujų terminalą. Tikrai jis ne vien tik Lietuvoje tuo metu buvo teigiamai vertintas, bet ir Europoje, ir netgi Jungtinėse Amerikos valstijose buvo pakviestas į energetikų konferenciją kartu su Roku Masiuliu padaryti pranešimą. Tikrai Lietuva kaip energetikų sektorių buvo padarius didžiulį lūžį, tampant energetiškai nepriklausomą valstybę. Tai galėčiau paminėti dar kartą Roką Masiulį ir dabartinį Bartušką, kurie tikrai yra šiuolaikiški vadovai. Antras dalykas dėl mokestinės sistemos. Aplinkos ministras nebeteiks automobilių taršos mokesčio projektų Seimui. Tai jis man pasakė jau antradienį, dėl to, kad ministrų kabinete nesulaukė palaikymo. Palaikymo iš kiekvienų ministrų jis pasakė, kad jis nenori būti tam tikra politinė auka. Ir ką gerbiamas Valentinavičius šnekėjo, tikrai valdančioje daugumoje reikia pasakyti, kad ideologinių požiūrių yra betvarkė. Ir jeigu tikrai ministrė pirmininkė dar neįsims ryštingesnių veiksmų, kaip įves tvarką valdančioje daugumoje, tai kitais metais sulauksim labai dar daug įvairiausių peripetijų, įvairiais mokesčių statymų projektų svarstymais ir priimimais. Dabar dėl biudžeto. Mielas damos ministris, labai trumpai, jeigu stabilumo ir augimo paktas būtų atlaisvintas arba būtų
galiojantis, pasakysiu, tai kažinau, kaip mes šiandien įgyvendytumėm socialinės įvairiausias programas. Vis dėlto aš tikrai nepritariu de jure, kur dabar patvirtino fiskalinį deficitą 3,3% nuo BVP, kodėl sakau de jure, de facto jis bus didesnis, galėčiau, aišku, čia nenoriu žimti laiko išdėsit argumentus ir šiandien salė, pasižiūrėjau, tą pasakiau. Taip pat aiškiai yra pasakius valstybės kontrolė, po to Lietuvos bankas ir Europos komisija, jeigu Lietuva ateinančių metų pirmame pusmetį nenumatys ilgalaikių tvarių pajamų, ateinančių metų biudžeto ilgalaikiai įsipareigojimai bus su daug didesniu deficitu. Jie nebus padengti tas, kas yra dabar suplanuota. Ir aš tikrai norėčiau, kad atsimintumėt šitas mintis, jeigu tikrai nebus pokyčių. Ačiū, ponia Butkevičiu. Ponia Nadzikienė, atrodo, jūs keliate ranką, ar aš suklydau? Ne, nekeliat, gerai. Ai, Gintarė Skaistė, prašau. Na, iš principo, aš tikrai nesutikčiau, kad biudžeto deficitas bus didesnis, negu dabar prognozuoja finansų ministerija, nes finansų ministerija prognozuoja remdamasi duomenimis, o ne nuojautomis, kaip kartais mėgsta Seimo nariai daryti. Tai man atrodo, kad biudžeto deficitas gale metų, ko gero, bus mažesnis, kaip paprastai būna, dėl to, kad viršplaninės pajamos paprastai dėl atsargaus prognozavimo jos būna didesnės. Tai reiškia, kad biudžeto deficitas gale metų, kaip ir šiais metais, yra mažesnis negu prognozuota, taip ir kitais metais, ko gero, tikėtina bus mažesnis negu 3,3. Ir vertinant bendrą kontekstą, tai kai daro visos kitos šalys, nes visgi stabilumo augimo pakto išimtis galioja šiais metais ir pandemijos valdymas ir migrantų situacija taip pat įtakoja mūsų išlaidas, ne tik tai pensijų didinimas ir tą taip pat reikia turėti omeny. Tai jeigu siūloma biudžeto deficitą daryti mažesnį, tai man tada kyla klausimas, ar jūs norite fizinio barjero nestatyti, ar jūs norite žmonių nevakcinuoti, na tai pasiūlykite tuomet sprendimus, kurie galėtų turėti didelę įtaką, nes man atrodo visa kita tai yra tiesiog žodžiai. Ne, aš tik vieną repliką pasakysiu, žinot, jeigu infliacija beveik jau gruodžio mėnesį bus 10%, taip, vidutinė šių metų, ko infliacija turi tiesioginį ryšį su pajamų augimu. Infliacija visgi ne vidutinė infliacija, o taškinė nuo mėnesio iki mėnesio vidutinė metinė infliacija yra gerokai mažesnė, kadangi metų pradžioje infliacijos lygis buvo mažesnis, kitas pas prognozuojama ir kitiems metams. Gruodžio mėnesį buvo, gruodžio pirmą dieną buvo 9,3 metų metinė infliacija. Tai metinė nėra vidutinė, tai jūs turėtumėt žinoti. Šių metų aš tik kalbu. Gerai, apie infliaciją išsiaiškinsim, patikrinsim ir išsiaiškinsim. Ponia Navickienė, čia kiek anksčiau laidoj nuskambėjo toks pasakymas, kad valdančioje koalicijoje trūksta valios priminėti esminius sprendimus, kad šitie sprendimai, kad šis biudžetas būtų tikęs iš esmės bet kokios ideologijos vyriausybei. Ir kad norint kažkokių esminių sprendimų nepavyksta taip lengvai suderinti pažiūrų pozicijų tarp skirtingų valdančios koalicijos partnerių. Ar yra šiame nuogastavime tiesos? Na, man atrodo, visada, kai yra skirtingų galbūt pažiūrų, pasaulėžiūrų žmonės, visada vyksta diskusijos ir visada reikia ieškoti to konsensuso ir ne visada gali pavykti jį surasti, aš su tuo pilnai sutinku. Ir kai mes kalbame apie tą patį šių metų biudžetą, tikrai mes diskutavome nemažai, nes kiekvienoje srityje yra daug prioritetų, daug dalykų, kurios norisi išspręsti artimesnių metų, o ne tolimesnių, tai dėl dalykų, dėl prioritetų taip pat reikėjo susitart. Ir mes tą darėme ir toliau darysime. Kalbant, žinoma, apie reformas, ką minėjo profesorius, kurios laukia dar ateityje, taip pat tų diskusijų bus ir susitarimų reikės ieškoti. Aš neturiu tokio romantinio nusiteikimo, kad štai visi ateis ir tiesiog mygtuko paspaudimu balsuos už kiekvieno ministro atneštą matymą, kaip reikėtų įgyvendinti tam tikras strategines arba struktūrinės reformas, kurios liečia ir daugelį žmonių ir kiti dalykai. Tai reikės tartis, bet man atrodo, ką mes per šituos metus pamatėme, kad krizinėse situacijose, sunkiomis aplinkybėmis, argumentų kalba mes galime susitart. Ir aš turiu tą tikėjimą, kad ir kai mes kalbėsime apie 23 metų biudžetą, ar kai mes kalbėsime apie reformas, kurios buvo paminėtos ir tas, kurių čia nepaminėjote, bet irgi jų laukia nemažai ir mūsų strateginiuose portfeliuose ir premjerės, tai dėl to bus daug diskusijų.
Ir tos diskusijos, jos lems sprendimus, bet man atrodo, kad, sakau, ką pamatėme per šiuos metus ir per šitas krizės ir per šitą biudžetą, kad sudėlioja visus argumentus ant stalo visgi šita koalicija gali susitarti ir gali priimti sprendimus, kurie ne visada yra lengvi, ar suteikiantis daugiau galimybių, ar darantis didesnės biudžeto išlaidas, bet ir susitarti dėl tų sprendimų, kurie yra sunkus ir mažiau populiarus. Gerai, šiek tiek pamiršau vieną dalyką, nes jau girdžiu komentaruose žiūrovai labai pyksta, tai keletą žiūrovų klausimų paskaitysiu ir užduosiu, ponia Butinavičiau, gal jums ir kitiems. Ir iš esmės atsikartoja vienas keli leitmotyvai, bet vienas iš jų tiek Lukas, tiek Paulius klausia panašaus dalyko. Ir vienas yra, kodėl pastaruoju metu valstybėje aukščiausiai vadovai negali susivienyti, bendradarbiauti ir normaliai komunikuoti vieni su kitais. Ar tai yra tiesiog neįmanoma? Na, mano galva, bet tai yra mano subjektyvi nuomonė. Pagrindinė priežastis yra pono Gitano Nausėdos galimybės produktyviai ir prasmingai dalyvauti bendrame procese. Pradžiojo kadencijos mes galvojom, kad jam trūksta patirties. Dabar man vis labiau lenda į galvą ganėtinai piktos mintis, kad jis tiesiog iki galo nesupranta prezidento vietos politinėje sistemoje. Ir tai jisai nori būti antru premjeru, tai jisai kaip tik atsitraukia ir nori atlikti tik tais dekoratyvinės funkcijas. Ir jo laikysenos nenuoseklumas daugeliu klausimų, skiepimo klausimais, flirtas su maršistais, užsienio politikos klausimai. Mes dabar žinome, kad vasarą prezidentūra buvo prieš apskritai kalio trašų tranzito sustabdymą. Savo laiku prezidentūra buvo prieš apgrėžimo politiką. Kai šita vyriausybė su Europos komisija susitarė dėl migrantų apgrėžimo politikos, tada prezidentas pritarė. Aš tiesiog nematau prielaidų, kaip prezidentūra ir šitas konkrečiai prezidentas galėtų kurti nuosekliai, kurti politikos turinį kartu su vyriausybe. Jisai dažnai žaidžia antrų numerių ir dažnai atrodo, kad jam pagrindinis dalykas yra galios žaidimai. Ir tada bet koks bendras darbas iš tikrųjų darosi labai sunkus. Pone Bruveri, kaip jūs galvojat, kas kaltas dėl nekomunikacijos, kaip klausia žiūrovai? Ar tai prezidentas yra kaltas, ar daugiau čia yra? Jeigu turima omeny pirmiausia aukščiausi valstybės pareigūnai, ta šventoji trejybė ir visos institucijos aplink, tai aš pritarčiau ponui Valentinavičiui, kaip sakoma, konstituciniame teisme tą apimtimį, jog, na, iš tiesų čia pagrindinė kaltė yra destruktyvioji kaltė pagrindinė ir pirmoji yra prezidentūros ir prezidento. Nu, bet kokį to tikėtis iš tokio karjeristinio populisto, koks Gitanas Nausėda visada buvo ir yra, ir jisai taip tik tai ir suvokia politiką, tai ir tiek. Bet ką čia dabar dėl to rypauti, juolab, kad dabar jisai turi, manau, visai neblogą laiką su ponė Diana, jie kiekvieną rytą galbūt pusryčiauja su šampanu, manau, nes nu, tai, kas vyksta dabar vyriausybės rūmose ir Seimo daugumoje, tai yra nu, iš prezidentūros žiūrint kalėdiniai, šventiniai fejerverkai ir taip sakant, kūdikėlis Jėzus pas juos atėjo anksčiau, ne? Ir valdančiai koalicijai ir pagrindiniams jos asmenims, čia jų yra dabar problema, apie juos reikia kalbėti, kad jie visą tai padarė savo rankomis, savo nedarimu, o po to va, tokiamis isteriškomis momentais reakcijomis, apie kurias aš kalbėjau, laidos pradžioje. Tai čia, nežinau, kur bedursi ten keura šiaip, tai, jeigu kalbėsime apie komunikaciją, koordinaciją ir panašius dalykus. Gerai. Pone Butkevičiu, mes turim konkretų klausimą jums žiūrovų, tiesą pasakius. Ir klausimas yra toksai, ar buvo geras jūsų sprendimas investuoti į Kiniją ir Kinijos rinką? Ar atsipirko tos investicijos jūsų vertinimu? Aš tai, pavyzdžiui, asmeniškai neinvestavau į Kiniją. Aš tik turėjau didžiulę užduotį po Dalai Lamos vizito Lietuvoje ir po jo susitikimo su prezidente. Tai praktiškai Lietuva į Kiniją buvo uždaryta ne tik ekonomikos srityje, bet ir kultūriniam gyvenime ir moksle. Tai faktiškai reikėjo dirbti 3 metus,
kad tuos santykius pagerint. Ir galiu pasakyti, kad kai kurie universitetai, kurie jau buvo pradėję netgi ir sutarčių pasirašymo procedūrą atlikti, tai jie tik tą galėjo padaryti vėl po 3 metų. Aš galiu pasakyti, kad globaliam pasaulyje pokyčiai vyksta labai sparčiai. Sparčiai ir ekonominis karas, kuris pasaulyje vyksta, irgi labai stiprus. Visą laiką reikia nekariauti, bet kurt. Kaip sako, išmintingi žmonės nori nugalėti save, kvailiai nori užkariauti pasaulį. Tai va čia, aš manau, šito principo reikia vadovautis. Ar kiekviena rinka yra svarbi ir reikalinga? Gerai, pereikim tada šiek tiek prie visų vyriausybės metų ir krizių ir kitų dalykų. Finansų ministrė nekartą užsiminėt jūs apie tai, kad daug krizių, daug reikėjo tam pinigų, dėl to ir biudžeto deficitas išsiplėtė. Jūsų vertinimu, nes jūsų kolegė, ekonomikos ir inovacijų ministrė, šiandien sakė, kad pandemija suvaldyta, pavyko suvaldyti ir viskas yra iš dalies netai blogai. Kaip jūs vertinate vyriausybės valdymą pandemijos? Na, turbūt visą laiką viską galima daryti geriau, tik tai man atrodo, kad neapibrieštumas visų krizių atžvilgių yra didelis. Ir tu niekada nežinai, kaip viskas pasisuks ir stengiasi pasirinkti optimaliausią sprendimą iš tos turimos informacijos, kurią turi. Tai visos šalys kartu mokėsi ir matom tų sprendimų ir kitose šalyse įvairių buvo ir visuomenė visai vertino. Ir matom, kad kitos šalys ėmėsi ir griežtesnių priemonių negu Lietuva, tačiau nepasiekė geresnių rezultatų. Tai man atrodo, vertinant bendrą kontekstą, turbūt sekėsi panašiai kaip visiems. Europos Sąjungoje mokėmės visi kartu panašiai, tačiau man atrodo šiandien, žvelgiant į bendrą situaciją ir į susirgimų skaičius, matom, kad situacija yra stabilizuota. Aišku, yra rizikos veiksnių dėl naujų mutacijų ir tikrai negalim žinoti, kaip dar gali pasisukti pandemija, nes skaičiai kitose šalyse matome, kad auga pakankamai sparčiai. Todėl sakyti, kad viskas jau čia pasibaigė, man atrodo, tikrai dar yra anksti. Bet to pačiu mes turėjom ir kitą krizę, tai migrantų situacija pasienyje ir turbūt tai visiškai netipinė situacija. Ir nedaug Europos Sąjungos valstybių buvo su tokia situacija susidūrę ir kaip mokytis ją spręsti, taip pat reikėjo labai greitai. Tai man atrodo, optimalų sprendimą iš tos informacijos, kurią tuo momentu turi ir tos sprendimus, kuriuos tu tuo momentu gali atlikti, man atrodo, buvo pasirinkti pakankamai teisingai. Ir migrantų situacija tikrai yra stabilizuota, matom ir supratimą iš kitų Europos Sąjungos valstybių, tiek dėl finansavimo šitų klausimų, tiek ir dėl pačių teisinių sprendimų, kurie buvo padaryti. Man atrodo, tas yra labai svarbu, kad turėti palaikymą iš savo partnerių vakarų valstybėse, nes savarankiškai vykdyti kažkokią labai angažuotą politiką būtų sudėtinga. Tai man atrodo, iš tų sunkių sprendimų, kurie galėjo būti padaryti, šie sprendimai buvo optimalūs. Pone Vilpišauskai, jūs keliat ranką? Taip, man atrodo, kad reikia matyti, kad Europoje, ne tik Europos Sąjungoje, nuo pandemijos pradžios skirtingos šalys vis atsiduria skirtingose situacijose pagal pagrindinius rodiklius užkrečiamumo, mirtingumo, ligoninių užpildymo. Ir dėl to Lietuva pagal tuos rodiklius, tai būdavo tarp labai prastus rodiklius turinčių šalių, tai tarp geresnius ekonominė prasme iš tiesų. Lietuvos ekonomika pandemiją atlaikė stebėtinai gerai, geriau nei buvo prognozuota, nors kiek čia yra praėjusios ir šios valdančiosios koalicijos politikos rezultatas, aš sakyčiau, nedaug turbūt. Tai daugiau ekonomikos struktūros, verslo lankstumo ir galbūt dar ir sėkmės kažkiek. Sveikatos apsaugos prasme, sakyčiau, Lietuva taip atrodo kaip vidutiniokė. Tvarkomės, kapanojamės, apskritai skiepai buvo sukurti ir pasiekė mus, turiu galvoj, vakarų valstybės greičiau nei buvo galima manyti ir nei daug kas prognozavo, bet skiepimosi tempai yra lėtesni nei buvo norėta. Ir čia turbūt galima buvo daugiau padaryti, man atrodo, ir vyriausybė, ir pats prezidentas, aišku, jei būtų nuosekliai dirbęs ir išnaudoja savo populiarumą, galėjo padaryti daugiau. Aš apibūdinčiau, kad ne pražuvom,
tvarkomės, kapanojamės, bet šalia to daryti kažką daugiau yra sudėtinga. Iš dalies ir dėl objektyvių aplinkybių, nors su migracijos problemom, tai nepamirškim, kad mes 15-16 metais iš esmės stovėjom nuo šalyje ir stebėjom. Taip, nusiuntėm paramą, nusiuntėm šiek tiek pietų Europos šalim tokios simbolinės paramos, sutikom skirtingai nei kai kurios vidurio Europos šalis dalyvauti toj privalomų pabėgėlių perkelimo kvotų sistemoje, ne visus priėmėm, bet na, Lietuva čia, man atrodo, nėra kažkokio išskirtiniai padėti, aš irgi tą, į tai atkreipčiau dėmesį. Pone Butkevičiu, jūs keliate ranką. Ne, tai aš noriu pasakyti, mes labai dažnai kalbame apie pandemiją ir ją suplakam su ekonominiu tam tikrom problemu. Mylėjai, mes jau senai esam grįžę į prieš pandeminį laikotarpį, jeigu kalbam apie makroekonominius rodiklius. Eksportas yra, tai varomoja mūsų ekonomikos jėga, yra didesnis negu buvo prieš pandemiją. Mažmeninė prekyba yra 20% augimas didesnis negu prieš pandemiją. Aš galėčiau vardinti čia faktus, kurių tikriausiai niekas negali nuneikti. Ministrė, Navickienės ministrės, klausiu, nežinau, kad jūs turėsite dar ateiti, šiek tiek turėsite išeiti, tai norėjau jūsų paklausyti kitą dalyką, šiek tiek sugrįžti prie komunikacijos. Ir vyriausybė nekartą sulaukė kritikos dėl savo komunikacijos ir net komunikacijos tarp ministrų skirtingų. Turiu menyje tai, kad nekartą turėjome situaciją, kada vienas ministras ryte pasakė, kad bus tokie sprendimai priimami, nuo vėliau dienos, jeigu jie paaiškėjo, kad apie tai net nebuvo svarstyta. Ar jūs kalbėjote vyriausybė, kad nors ir kas lėmė tokius vat, nesutarimus ir skirtingas žinutės iš vyriausybės ir iš skirtingų ministerijų? Na, komunikacija tikrai visada gali būti geresnė, nuoseklesnė. Komunikacija visada gali būti geriau tarpusavyje suderinta. Šitą aš pripažįstu, bet kartu ir norėčiau šiek tiek gal nupieštas aplinkybės, kuriuose tenka ta komunikacija rūpintis jau po to, kai pasirūpini viskuo kitu. Tai aš galiu priimti domėn tikrai tą kritiką dėl to, kad ne viskas galbūt būna sėkmingai komunikaciškai suderinta, bet kai reikia priimti sprendimus, kurie turi būti priimti ir greitai, ir pamatuotai, ir atsakingai, tai imi, sprendi ir darai tą, ką reikia tada padaryti tuo metu. Tai šita vyriausybė, kai pradėjo savo veiklą, aišku, covidinė situacija, antroji banga, reikėjo iš karto perplanuoti priemonės antrojo karantino, kurios ir buvo perplanuotos, man atrodo, kad jos buvo gerokai taiklesnės ir davusios įtaką būtent į greitesnį ekonominį atsigavimą, aš turiu mintyje visą paramą darbo vietų išsaugojimui ir kitiem dalykam. Ir lygiai taip pat šalia atsiradus migrantų krizei tikrai pripažįstu, kad reikėjo mokytis dalykų. Nors turėjome būti pasiruošę, praėjusi vyriausybė rengė didžiulius mokymus, kaip valstybė turėtų suvaldyti 40 tūkstančių migrantų antplūdį, bet tiek institucijos, tiek mes turėjome mokytis, kaip su ta situacija reikia dorotis. Ir tie sprendimai jie buvo priimti, man atrodo, mes ir greitai, ir savalaikiškai sugebėjome į situaciją reaguoti, bet žinoma, kas liečia komunikaciją, čia turbūt yra 3 milijonai ekspertų, kaip geriau reikėtų komunikuoti, kaip ir žaisti krepšinį ir daryti kitus dalykus, tai visada galima geriau ir 22 metam nešuosi, bent jau aš savo tokį iššūkį, kad komunikacija galėtų būti stipresnė iš mano pusės, bent jau turbūt komunikuojant apie savo sprendimus. Na, ponė Bruveri, žiūrovai nematė, bet jūs labai pralinksmino atsakymai, tai jūs žodis jums. Ne, tai aš audringai ir visapusiškai remiu ministrės išvadą, kad komunikacija tikrai turėtų būti stipresnė šitos vyriausybės. Nes, nu, pavyzdžiui, šitą vyšnią ant torto metų, kurią mes matome vat, visą šitą ir skendime fundamentalioje intrigoje egzistencinėje, ar vyriausybė išliks ar ne, tai iš esmės pirmiausia yra komunikacijos, taip sakant, politinė komunikacijos krizė. Tai jeigu, pavyzdžiui, būtų pradėję komunikuoti, bet ką būtų pradėjusi, bet ką ir bet kaip šitą vyriausybę komunikuoti, pavyzdžiui, prieš mėnesį šito klausimo, šitos krizės tiesiog nebūtų. Tai vat ir tiek. Tai na, o čia panas Butkevičius berods citavo savo bičiulį Dalai Lamą ir rėmėsi ten dar ir kažkokį rytietišką išmintimį, tai aš irgi norėčiau pacituoti kitus klasikus. Man atrodo, šitos metus vyriausybės galim sumuoti tiktų dvi citatos iš Šauniojo kareivio Šveiko nuotykių.
Tai viena citata yra Šveiko pasakymas, kad klysta visi, klysta ir ministrai. O kita citata, Jėzus Kristus irgi buvo nekaltas, bet jį vis dėlto nukryžiavo. Tai mano šitos citatos ateina į galvą, sumuojant, taip sakant, šitos metus, bet aš dabar dar taip, jeigu leisite į ateitį, vat labiausiai norėčiau žiūrėti, man tie dalykai, ateities dalykai rūpi. Ir toks paprastas politinis, pragmatinis klausimas po viso šito, kas dabar vyksta, tebe vyksta ir nu, kas vis dėlto turės vienokią ar kitokią pabaigą, šitą valdančią koaliciją ir šitą valdžią išeis sustiprėjusi ar susilpnėjusi. Mano nuomonė tai jinai, bet kokiu atveju išės kaip smarkiai šautas žvirblis, tik tai klausimas su kiek kojų ir kiek sparnų bus peršauta. Na, čia kaip į kokius variantus situacijos raidos bežiūrėsi. Jų yra grubiai kalbant sąrašas baigtinis, yra iš esmės trys, nežinau, gal čia kolegos patikslins, gal jie mato daugiau. Vienas lieka premjerė ir lieka ministras, užsienio reikalų turiu omeny. Nu, sakysim, ten Skuodis, tai jisai... Gali ten likti, gali nelikti iš esmės. Čia tas ne tokios politinės svarbos ir simbolikos ir simptomatikos klausimas. Kitas lieka premjerė, nelieka Gabrieliaus Landsbergio, kas na, yra jau suprantame, kokios sprogstamosios destruktyvios galios yra užprogramuotas dalykas. Trečias dalykas, turi du variantus. Premjerė išeina ir sako, dega viskas, tegul mėlyna liepsna ir jūs žinokitės. Ir tada, nu iš viso, čia mes tada nieko konservatoriai ir visi kiti neturi. Ir nuo visiškai balto lapo pradeda. Bet kita premjerė išėjus variantas, kitas scenarius vyksta tas reshufflingas, apie kurį dabar labiausiai kalbama vyriausybės, kad reiškia, premjerė eina į naują balsavimą Seime, pasitikėjimo, kabineto performuojimo ir panašiai. Nu, mano atveju visi šitie variantai reiškia tai, kad, kaip ir sakiau, šita vyriausybė, šita valdančioji koalicija po tik pirmųjų savo metų, kurios gyveno idealiomis politinio šiltnamio sąlygomis, netgi turėdama šalia viršūnėje, kitoje sekančioje viršūnėje tokį destruktyvų populistą kaip Nausėda, vis dėl to iš šitos krizės, kurią sukūrė grinai savo rankomis, šita valdžia valdančioji koalicija išeis ženkliai susilpnėjusi. Pone Maldinavičiau, jūs norėtų reaguoti. Tai manau, kad Vytautas labai gerai išaiškino, kodėl bus tas variantas, jog liks Šimonytė ir užsienio reikalų ministras ir galbūt bus pašalintas Skuodis. Nes tai vienintelis bent kiek geras variantas, nu, tai tikėsimės, kad taip ir bus. Bet grįžtant prie vyriausybės metų vertinimo, tai taip, nu, čia belieka pritarti pandemijos valdymo vertinimui, kuris galėjo būti geresnis, bet buvo pakankamai geras. Aš sakyčiau, migracijos, taiga kilusios krizės suvaldymas, jisai komunikacijos su Europos komisija prasme buvo pavyzdingas, kai per labai trumpą laiką buvo užsitikrinta didelė Europos komisijos parama, sprendžiant labai, labai praktiškus klausimus, ir kuriuose daug teisinių keblumų, iš tikrųjų, ką daryti su migrantais ir panašiai. Tai čia buvo iš esmės sėkmės istorija. Aš sakyčiau, kad sėkmės istorija buvo ir visi tie bandymai kelti žmogaus teisių klausimus, balsavimas dėl partnerystės įstatymo. Čia, taip sakant, politikai, kurie tiki tuo, taip sakant, tam tikromis vertybėmis, labai padarė, tai buvo stiprus vertybinis pareiškimas ir mano galva jisai yra vertos pagarbos. Ir vėl, valdantieji gavo labai, mano galva, rimtą politiką Tomą Raskevičių, labai solidų, labai artikuliuotą, protingą ir drąsų, kuris yra geras ambasadorius žmogaus teisių klausimais. Ir manyčiau, kad čia yra labai šviesus aspektas šitų vyriausybės metų. Na, pandemijos valdyme, sakysime, tas pats didysis ginčas dėl galimybių paso, mano galva vėl buvo pasirinktas, galbūt ne visiems patinkantis, bet labai veiksmingas sprendimas, kuris padėjo ekonomikai normaliai veikti. Ir vėl, tas sprendimas buvo padarytas remiantis blaivos proto prielaidą, kad yra žmonių, kurių racionaliai neįtikinsi skiepytis, tai reiškia, reikia pabandyti juos įtikinti kitais mažiau liberaliais būdais skiepyti. Bet, sakysim,
šitas mąstymas kažkodėl dingo svarstant alkoholio prekybos suvaržymų liberalizavimą. Ir tai nepošia vyriausybės metų. Kai valdantieji argumentuoja, kodėl reikėtų gražinti, paleisti valdžias alkoholio prekyboje, tai tada jie sako kažką visiškai priešingo kalbai apie galimybių pasą. Kad žmonėmis reikia pasitikėti, kad žmonės patys gali spręsti ir panašiai ir panašiai. Tai atrodo nenuširdu ir liberalų atveju tai vėl, tai atrodo labai paprastas tarnavimas prekybos, didiesiam prekybos interesam, didiesiam alkoholio gamintojų interesam ir tada prisimeni visas tas dėžutes su stumbro trauktinėmis. Taip pat dėl žmogaus teisių iš vienos pusės mes turėjom gražių dalykų, bet Tėvynės sąjungos viduje irgi buvo žmonių, kurie šiuo požiūriu demonstravo na, žaliai valstietišką karbauskinį požiūrį į žmogaus teisės. Tai tie dalykai irgi nepošia. Gerai. Tai einant į pabaigą, norėčiau tada užduoti tokį klausimą bendresnį. Paprašysiu visų įvertinti, kaip jūs galvojate pirmos vyriausybės metus ir atsakyti tokį hipotetinį klausimą, labai internetuose mėgstamas yra mėgstami hipotetiniai. Tai ar išlaikys vyriausybė iki kadencijos pabaigos? Pone Butkevičiu, nuo jūsų pradėkime. Galiu pasakyti, kad ideologinio požiūrio, kaip sakau, yra tikrai didžiulė betvarkė, nes ministrai atskirų partijų kalba skirtingai. Ir tas įmatoma, kad stiprėja ir tikrai aš manau, kad finansų ministrui bus labai sunku ateinančiais metais įgyvendinti mokesčių reformą. Ir jeigu tikrai nepasikeis situacija valdančioj daugumoj, kas liečia tvarkos užtikrinimą tiek Seime, tiek pačioje vyriausybėje. Nes šiuo metu aš vertinu tai, kad vyriausybė psichologinių požiūrių paskutiniu metu yra pakrikusi, ideologinių požiūrių yra betvarkė. O ar išdirbs visą kadenciją, tai aš nenorėčiau spėlioti. Gerai. Finansų ministrė, kaip jūs galvojate, kokia jūsų ateitis laukia? Na, iš principo, aš manau, kad vyriausybė pajėgė dirbti iki kadencijos pabaigos, tačiau turbūt reikia sulaukti premjerės sprendimo šiandien, nes bet koks pasakymas atrodys keistai, jeigu atrodys kitaip viršininkiai. Tai man atrodo, esam pajėgus dirbti, tikrai galim susitarti ir man atrodo sakyti, kad čia vyriausybė yra betvarkė, yra tikrai pernelyg perspaustas pareiškimas. Nes, man atrodo, dėl esminių dalykų mes susitarėm ir iš vyriausybės išeina sprendimai, dėl kurių yra susitarta. Ir aš galvoju, netgi dėl tų diskusinių klausimų kartais būna sunku susitarti, bet visgi tie sprendimai, kurie sulaukia palaikymo vyriausybėje, jie sulaukia palaikymo ir dėl to mes susitarimą kažkaip vienaip ar kitaip surandam. Tai, man atrodo, lygiai tas pats ir dėl tų sunkių sprendimų, kurie yra darytini dėl reformų, dėl mokesčių reformos ar dėl kitų dalykų, vis tiek jie išeis tokie, kur bus rastas kompromisas ir vienas kelias, dėl kurio mes sutarėm visi. Galų galę ir tas pats švietimo susitarimas tikrai buvo matymų įvairiausių, bet visgi sutarimas buvo rastas. Tai man atrodo, tikrai galima susitarti, tik tai reikia norėti susitarti, o ne užsispyrus sėdėti savo kampe. Pone Vilpišauskai, kaip jūs vertinat? Aš labiau būčiau linkęs kalbėti apie sąlygas, nuo ko priklausys. Tai jeigu bus toliau dirbama kapanojimosi režimu, apsiribuojant krizių valdymo, manau, o krizės tęsis, tai tada ir nekils didesnių nesutarimų tarp koalicijos partnerių ir opozicija nelabai veršis perimti valdžią, nes na, daug geriau krizių metu išbūti opoziciją ir sulaukti kitų rinkimų. Ir apskritai Tėvynės sąjungos tokia dalia yra vis atrodo suvaldyti krizės ir tada perduoti valdžią opozicijai po kitų Seimo rinkimų. Bet na, kapanojimosi režimu aš dar priminsiu, dirbo ir dvi ankstesnės vyriausybės ir turbūt tai jom irgi padėjo išgyventi daugiau mažiau pilnas kadencijas, nors ir su pokyčiais sudėtyje. Gaila, vienos iš jų premjero jau nebėra su mumis, bet jis galėtų turbūt pasidalinti patirtimą apie kapanojimosi meną. Tai tokie būtų mano komentarai. Turbūt dėl to ir pabėgo ponas Butkevičius. Pone Navickienė. Kaip jūs galvojat? Ar gali dirbti visą kadenciją? Tai... Ar pavyks? Čia tas gali. Tai aš galėčiau
Aš galėčiau, aišku, pacituoti gyvą klasiką Andrių Kubilių. Galėtų net ir dvi, turbūt jis čia pasakytų. Bet aš pati manyčiau, kad šita vyriausybė turi visas galimybes dirbti visą kadenciją, bet ar tai bus priklausys nuo to, ar sugebėsime sutelktai tą daryti. Sutelktai įgyvendinti vyriausybės programą, susitarti dėl esminių dalykų, tą parodys ateitis, bet šiai dienai, matydama ir vertindama pirmosius metus, aš sakyčiau, kad šita vyriausybė turi visas galimybes dirbti šitą kadenciją. Dėkoju. Mes to paties aš apžvelgsiu ir žiūrovų klausimą, nes lygiai taip pat klausime, kaip vertinate pirmosius vyriausybės darbo metus. Ir 52% balsavusių jūs sakė, kad teigiamai, 33% kad labiau teigiamai nei neigiamai, 11% neigiamai, 4% labiau neigiamai nei teigiamai ir 0% nei vienas žiūrovas nepasirinko varianto, ai, visos valdžios yra vienodos. Na, aš labai norėjau padėkoti visiems šiandien dalyvavusiems mums šioje laidoje, Virgiui Valentinavičiui, Vytautui Bruveriui, Ramūnui Vilpišausui, Gintarei Skaisti ir Monikai Navickienei, atsiprašau už savo klaidą pradžiai, na, turėjau kolegę Navickaitę, tai gal ir išsprūdo. Labai dėkoju visiems žiūrėjusiems, labai linkiu sekti naujienas kartu su Laisvės televizija, na ir lauksim, kągi nuspręs premjerė. Gražus vakaro ir iki.